Sveiki visi. Taigi, kaip žadėjau, filmukas apie lauko pomidorus. Lauko pomidorai pasodinti buvo gegužės 8 ir 9 dieną. Tai kiek 2 mėnesiai praėjo, ar ne? Tai va, kaip dabar jie atrodo. Čia red charcoilas. Kažkaip apačioj lapai nugelto, nu jos nuroviau. Bet po to toliau ant vėl pradėjo gražiai augti. Manau, viskas vis tiek susiję buvo su ta sausra, nes neįmanoma tiek prilaistyti, kad būtų pakankamai. O dienos karštos, 30 laipsnių būdavo praktiškai kasdien, kelias savaitės, tai sunku taip jau prižiūrėti labai. Taip, toliau mes turim Etiopą. Nelabai patinka šitiem pomidoram lauke, jie va tokie ir liko neužaugę mažiukai. Nors yra po kelis pomidorus, tai nieko. Gal prisirps suvalgysim. Tai vat, užtat daug geriau sekasi va šitai eiliai. Dabar tiksliai negaliu pasakyti, kokie čia pomidorai, nes užrašas kažkaip nubluko, o kompiuteryje nerandu dar vienos veislės, nes šitie du tai yra etiopai, o čia kas? Nu, kaip prisirps, bus matyti. Bet atrodo neblogai. Toliau turim orange bananą. Jau netoli sirpimo. Va, kokios gražios kekės. Aukšti pomidorai, vat. Čia kiek parišau. Tai vat, vat taip atrodo. Tikrai labai patenkinta šita veislė. Šiltnamyje netgi turiu pasakyti, ne taip gerai auga, kaip laukė. Kažkodėl tai šiltnami šiemet jiem nepatiko, nors pernai tikrai labai gražiai augo, o šiemet geriau atrodo laukia. Gal tiesiog patys tie sodinukai buvo gal per daug pastresavę, nes iš 6 tai 3 labai gerai augo, 3 visai praktiškai neaugo. Taip, toliau ką mes turim? Toliau turim juodi neaiškus, bet tikėkimės, kad gražiai prisirps, nes kekės tai fantastiškas. Jie nėra labai dideli pomidorai, kaip aš atsimenu iš pernai metų. Tai va, bet gerai atrodo, gražiai savo. Tikrai augimas pagerėjo po šitų visų lietaus dienų, nes vat čia matot, kokie lapai per sausrą buvo, o va čia nauji lapai, visi gražus. Papildomai nei kart nebuvo laistyti per šitas 2 savaitės, tai vat. Ir žinoma, dar turim šiek tiek išgriuvusius jaučio širdį, geltoną. Tikrai neblogai, nors nėra daug tų pomidorų. Po vieną daugmaž kekė, nes viršuje taip vat išgriuvo ir tokie ir stovi. Taip nelabai, nelabai auga, nors ta prasme lapai tikrai auga, bet jau pomidorų kažkaip naujesnių taip neužmazgė. Bet kiek yra čia ir kokio dydžio, tai paragavimui užteks tikrai. Va, dar čia kokie. Nu, kokie lapai. Kiek čia gražus, o kokie čia susiraitė. Bet štai kokie pomidorai. O, nu dydis tai įspūdinga. Tai va, šitie pomidorai. Na štai, jau taip atrodo serbentiniai. Kažkaip jie pradėjo geltonuoti, galbūt dėl to, kad jau jų ir taip laikas baigėsi. Va, jau pradėjo sirpti. Ten kitoj lysvėje iš vis jau ten beveik raudonas. Tai va, bet šiaip tai, jeigu prisirps, tai
tikrai bus linksma ir įdomu. Žiūrėkit, kokie. Nu, nerealiai. Nu, super, kiek čia 30 pomidorų, o ne vienas nulūžo, nu ką padarysi. Ir taip ant visų kiekių. Visai daug. Tai vat, tai manau, šitos jau tuoj valgysim. Ir taip manau, kad turėtų šiemet spėti daugiau pomidorų prisirpti negu pernai, nes dar tik liepos vidurys. O jau visi pomidorai džiuliai ir jau kai kurie pradėjo po truputėlį keisti spalvą. Taip. Nu, čia yra gel raudonė, iš kitoks daržas sėklų. Tai, kaip matot, kur buvo sausros laikotarpis, kokie lapai, o kaip atrodo va dabar lapai. Visai ryškus skirtumas, bet pomidoriukai tai va tokie. Ir čia tokie. Tai nežinau, ar jie tokie ir turi būti. Ar dar bus didesnių pomidorų. Gal tokie ir tie bus. Nikart dar nebuvo užaugę, tai įdomu. Tai va, o čia kojotai. Tai irgi tokie nedideli, bet nežinau. Irgi pirmą kartą čia neauga, tai žiūrėsim, kas čia gausis. Ir dar čia taipogi dar jaučiu širdis. Šiek tiek kukliau atrodo, bet dar jie, manau, daugiau užaugs. Tai va, toks reikalas su pomidorais. Ačiū uždėmesi.